pornografijos pandemija. Pirmą kartą susidūriau su pornografija, kai man buvo maždaug 8 metai. Man buvo kokie 8 ar 9 metai, kai atsitiktinai atradau pornografinių nuotraukų. Mano pirma pornografinė patirtis buvo pusbralio namuose per žaidimų konsolę su interneto prieiga. Manau, jo tėvai net nežinojo, jog tas prietaisas gali prisijungti prie interneto. Dažnai aš juos paslėpdavau po lovą ar savo spintelėje ir vis išsitraukdavau. Jie mane natūraliai traukė. Dažnai, kai mano šeima išeidavo ir likdavau vienas namuose, žiūrėdavau tai. Kol žiūri, tai jaudina, nuostabu, bet po to lieka tik pasibjaurėjimo ir gėdos jausmas. Kodėl aš ką tik tai padariau, kokia to prasmė? Jausdavausi gana niekšiškai dėl to ir kad pavyks tai nuslėpti. Pornografija yra narkotikas. Pornografija yra narkotikas, kuris sukuria neurocheminius priklausomybės spąstus. Tai daro hormonas feromonas. Jis pakeičia nustatytą smegenų malonumo centrą ir neuroplastijos proceso pagalba sukuria naują normą ir pakeičia būdą, kaip mūsų smegenys supranta ir vertina malonumą. Vienas iš perdavėjų yra dopaminas. Jis yra kaupiamas mūsų smegenų dalyje, kuri atsakinga už malonumą ir atlygį. Dopaminas paleidžiamas į kūną, kai vyksta seksualinė patirtis ar kažkas, kas suteikia mums kaifą. Ir tai skatina mus toliau siekti tų pačių patirčių. Jeigu man atsitikdavo kas nors blogo, mano trumpalaikė dozė, kuri suteikdavo tą dopamino antplūdį, vėl padarydavo mane laimingu, apmarindavo skausmą. Tai ardantis įprotis, tiek pat destruktyvus, jei net nedaugiau, kaip ir sunkus narkotikai. Būdavo laiko tarpai, kai tiesiog sukasdavau dantis ir bandydavau nustoti, bet neišvengiamai vėl prie to sugrįždavau. Kai mes užsiimame šiais veiksmais, hormonai oksitocinas ir vazopresinas paleidžiami į kūną ir suriša malonumą su tais veiksmais. Mes šviečiame savo klientus apie neurologinės jungtis, nes tai nėra tik jų valios klausimas. Tai nėra vien jų buvimas silpnais, tai susiję su dalykais, kurie vyksta jų smegenyse. Nors jie galėjo pradėti nuo labai paprastų pornografinių paveikslėlių, tai turi tendenciją vystytis, tampa masažo salonais, palydovėmis, prostitutėmis, anoniminių partnerių paieška internetu. Progresija nuo nuogumo iki sunkios pornografijos, zoofilijos, sadomazochizmo, vaikų pornografijos. Smegenys ieško kažko naujo, neįprastumo, pasikeitimo. Pornografija tuo naudojasi. Tai gali išsiplėsti į įvairius dalykus. Ne visi patenka į šias kategorijas, bet kiekvienas patenka į kažkurią kategoriją, kuri toliau auga. Labai retai aš sutinku žmonės, kurie pradėjo ir liko su paprasta pornografija. Dažniausiai tai perauga į kurią nors kitą kategoriją. Aš pradėjau nuo paprastų nuotraukų, kurios mane užkabino ir situacija laipsniškai rimtėjo. Pradėjau domėtis istorijomis, vaizdo įrašais, grubiais įrašais, ilgais įrašais ir atrodė, jog tam pabaigos nebus. Aš priėjau iki situacijos, kai labai dažnai tai darydavau. Ir galiausiai norėjau išbandyti pats, pamatyti, koks būtų jausmas su žmogumi. Aš stūmiau dienas, bet negyvenau. Kasdien žiūrėjau pornografiją, norėdama sumažinti stresą. Aš žiūrėjau tiek daug pornografijos, kad tai tapo didelė problema, kuri vis augo. Ir aš seksualiai išnaudojau savo seserį. Aš nekenčiau savęs, nekenčiau Dievo, nekenčiau visų. Kodėl aš, po galais, aš buvau dar vaikas? Pornografija seksualizuoja vaikus. Aš vis dar prisimenu tuos vaizdus, kuriuos mačiau 8. Aš neprisimenu, ką veikiau praėjusią savaitę, bet tie vaizdai vis dar su manim. Vaikai neturi galimybės priimti informuotus ilgalaikes pasekmes turinčius sprendimus. Mes vis dar atrandame daug naujų dalykų apie smegenis, ir vaikų smegenis yra visiškai prie to neprisitaikę. Jų priekinės smegenų skiltis dar nėra susiformavusi, ir visus savo elgesio niuansus ir potekstas jie supras tik vėliau. Tai absurdiška. Bandant tai pateikti suaugusiems, neišvengiamas šių dalykų patekimas į vaikų ir paauglių rankas, kas stipriai iškreipia jų emocinį ir seksualinį vystymasi. Tamsiausias mano gyvenimo momentas buvo, kai man uždėjo antrankius ir uždarė areštinėje. Aš negalėjau judėti, nežinojau, kas man bus, ar dar kada pamatysiu savo šeimą. Pornografija žemina moteris.
14 metų berniukas telefonu siuntė seksualinio turinio žinutes merginoms. Jo kalba buvo tokia nepadori, tokia vulgari. Jis naudojo tokius nešvankius kreipinius. Kaip jam šovė mintis, kad moteris tai yra tik tam tinkamos? Atsakymas iš pornografijos. Kai mačiau visus tos žmonės, jie atrodė labiau kaip sekso objektai, ne kaip žmonės. Jausmai, kurie mane tada valdė, buvo tokie, kad aš nejaučiau jokios sąžinės graužaties, jokio gailesčio. Man nerūpėjo niekas kitas, tik aš pats. Ir tai privertė mane veikti prieš savo seserį, negalvoti apie jos jausmus, o tik apie savuosius. Smurtas. Viena studija parodė, kad iš 240 porno filmų 90% rodomas smurtas prieš moteris, pasireiškintis sudavimais, smūgiais, plaukų tempimu, burnos užkimšimu, dusinimu ir keiksmažodžiais. Kuo daugiau smurto ir išnaudojimo rodoma pornografijoje, tuo didesnė prekinė vertė ji turi internete. Pornografinių filmų kūrėjai tai žino ir išnaudoja. Tai žiūrintys vyrai tiesiog nusprendžia, kad ką jie žiūri, yra tik fantazija. Bet tai tikra. Moteris iš tikrųjų patiria tai, kas vyksta ekrane. Aš esu pornografijos auka. Kai man buvo tarp 7 ir 9 metų, aš nakvojau savo draugės namuose. Jos tėvas mus apsvaigino narkotikais, seksualiai išnaudojo ir darė nuotraukas. Reikia suprasti, kad tai yra kažkieno mama, dukra, sesuo. O jūs juk nenorėtumėt, kad į jūsų mamą, dukra ar sesę žiūrėtų tokiu būdu. Tai neįtikėtinai skaudu galvoti apie patirtas traumas ir skausmą, kad mano kūno dalis yra ten kažkur, aš nežinau, kas į jas žiūri. O kas, jeigu yra žmonių, kuriuos dabar aš pažįstu? Jie žiūri vaikų pornografiją, žiūri į mane. Tai supurto ir kelia šleikštulį. Išprievartavimas. Didelės apimties Halto meta-analizė, kuri apėmė keletą kitų studijų, padarė išvadą, kad vyrai, kurie žiūri pornografiją, labiau priima prievartavimo mitą. Tai mitas, kad moteris nori būti prievartaujamos ir tuo mėgaujasi. Šiandieną smurtas prieš moteris auga, prievartavimai dažnėja. Jungtinėje karalystėje vyriausybė identifikavo, kad didelis skaičius vaikų prievartavimo aukų nukentėjo nuo kitų nepilnamečių prievartautojų, kurie žiūrėjo pornografiją. Visiška netiesa, kad tai nepaveikia kitų. Jeigu jis nebūtų pradėjęs nuo pornografijos, kai dar buvo jaunas, nebūtų reguliariai žiūrėjęs į nuogas moteris žurnale, aš niekada nebūčiau patyrusi jo prievartos. Aš buvau dar tik vaikas, kai pradėjau žiūrėti pornografiją. Man buvo gal 9 ar 10. Aš buvau dar labai mažas ir nesuprantu, kaip šie dalykai gali būti prieinami vaikams, kai ginklai yra užrakinami, kol tau sueina 21. Tu negali gauti ginklų, negali gauti daugybės dalykų, tačiau pornografija, vienas labiausiai gyvenimą žalojančių dalykų, yra pasiekiamas nuo tokios vaikystės. Turėjau atvejų, kai vyro priklausomybė nuo pornografijos progresavo tiek, kad jis išprievartavo savo dukterį. Prostitucija. Daugumos individų, su kuriais dirbu, apetitas prostitutėms prasidėjo nuo pornografijos. Tu negali žinoti, kad tas vyras ar ta moteris ekrane nebuvo traumuojami. Ką jie darė tam, jog tu galėtum žiūrėti? Su tuo neįmanoma susitaikyti. Jis dirbo su suteneriu, kuris sėdėjo kalėjime ir pasakojo. Jei matau merginą vieną, prieinu prie jos ir sakau, tavo labai gražios akis. Jei ji pasižiūri į mane ir padėkoja, aš paleidžiu ją, nes ji nėra pažeidžiama. Jeigu ji nudelbė žvilgsnį ir sako, ne, mano akis negražios, tada žinau, jog ją pagavau. Pornografija išnaudoja vaikus.
Neįmanoma internete ieškant suaugusiųjų pornografijos nerasti vaikų pornografijos. Žmonės sako, kad niekada jos nežiūri, bet ar tikrai nematėt merginos, kuriai buvo 17,5 metų, arba 16-metis, 14-metis. Prieš kelerius metus kalbėjau Arizonoje. Ten buvo prokuroras, kuris dirbo su nepadorumo ir sekso nusikaltimais. Jis pavadino suaugusiųjų pornografiją narkotiku, vedančiu prie vaikų pornografijos. Faktas, kad kai tik pasidaro nebegana ekrane matyti suaugusius, turinčius lytinių santykių, ar vyrą prievartaujantį moterį, vienintelis dalykas, kuris lieka, yra vaikai. Tai viskas, kas lieka. Bet iš kur tie vaikai ateina? Suimama daug vedusių vyrų, senelių ir moksleivių, nes po kurio laiko jie jau nebeskiria suaugusiųjų ir vaikų pornografijos. Aktorės bandoma parodyti kaip paauglės arba dar jaunesnio amžiaus, taip formuojant pavyzdžius vis jaunesniems ir jaunesniems merginoms. Aš tikiu, kad šis reguliarus suaugusiųjų pornografijos vartojimas atsakingas dėl pasaulinio masto vaikų pornografijos bumo. Smegenys mato tai ir reikalauja stipresnio turinio. Kiekviena šalis turėtų priimti įstatymus, draudžiančius suaugusiųjų ir vaikų pornografiją.